Treneri, skaudžiai pralaimėtos rungtynės Marijampolės Sūduvai, kaip jas vertinat? Vertinam prastai. Šiandien matėm, Sūduva buvo greitesnė, galingesnė, visur pirmi, nespėdavom prie kamuolių, antrus kamuolius susirinkti, sunkiai sekės išeiti į ataką. Tai daug minusų negu pliusų šių rungtynių. Antras kėlinys lyg ir gyvesnis buvo jūsų žaidime ir progų, netgi auksinių tokių progų turėjote pasižymėti, kas nepavyko būtent jūsų auklėtiniams, kaip galvojat, kad nepavyko sušvelninti rezultato? Tai taip, antrą kėlinį pradėjom žaisti arčiau, nedavėm ir dvies, tai 20-25 minutės gan gerai tvarkėmės, paskui matėm vėl keitimai išėjo susilpino žaidimą, taip turėjom dvi progelės, tiek Šogo, tiek Karolis būtumėm išsprendę realizaciją pavėdę ir manau, būtumėm galėję grįžti rungtynės. Tiek su Panežiu turėjom prastą pirmą kėlinį, tiek šiandien irgi labai prastas pirmas kėlinys, o kaip ir minėjau, visumoj Sūduva ir matom, kodėl yra čempionato lyderiai, nes demonstruoja tokį gerą akį patrauklų futbolą. Kaip galvojat, kur buvo pagrindinė pralaimėjimo priežastis, meistriškumų skirtumai? Taip, sakyčiau taip. Ačiū labai. Ačiū Jums.